Yra tik du dalykai, kuriuos žmonės sako kalbėdami. Prašau ir ačiū. Tai yra viskas, ką žmonės sako kalbėdamiesi. Tik tiek, kad šakališkai kalbantys žmonės išmoko sakyti prašau savižudiškų būdų. Akimirką pagalvokite apie tai. Ką kitką gali sakyti žmogus išskyrus prašau? Tu elgiesi tokiu būdu, kuris netenkina mano poreikių. Arba mano poreikių netenkina kažkas kita. Prašau, ar galėtum padaryti šitai, kad mano poreikiai būtų patenkinti? Mes turime mokėti pasakyti tai aiškiai, kad išgyventume šiame pasaulyje. Kai mūsų poreikiai nėra patenkinti, mes turime žinoti, kaip pasakyti prašau. Tokiu būdu, kuris leistų kitiems žmonėms su malonumu duoti mums tai, ko mums reikia. Gerai, šį rytį išmoksime, kaip tai padaryti. Išmoksime, kaip išreikšti savo jausmus ir poreikius. Ir išsakyti aiškų prašymą. Įsitikinkite, kad pro lūpas neišsprūstų ne vienas žodis, kuris rodytų kito žmogaus klaidingumą. Dėkite visas pastangas, kad paskatintumėte žmogaus pasitikėjimą, kad tuomet, kai išsakome prašymą, tai ir yra prašymas, o ne reikalavimas. Taip išauga tikimybė, kad žmonės galės duoti su malonumu. Tai aptarėme šįryt. Kita proceso dalis – priimti iš kitų žmonių tai, kas gyva juose, ir tai, kas reikalinga jiems, kad gyvenimas būtų nuostabus. Ir kaip tai priimti, neišgirstant kritikos ar reikalavimų. Išgirsti tik tai, kas gyva žmoguje. Turime išmokti, kaip tai daryti, net tada, kai kiti žmonės sako prašau, tuo keistu būdu, kuriuo buvo mokomi prašyti. Matote, jūs visi puikiai kalbate žirafiškai apie metus laiko. Taigi tai, ko jūs mokau dabar, nėra antra kalba. Iš tiesų, tai jūsų pirmoji kalba. Vedu jūs atgal prie gyvenimo, prie gamtos, prie jūsų pirmosios kalbos. Taigi antroji pusė. Kaip reaguoti į šakališką prašau? Kai šakalas išreiškia savo prašau tokiu būdu. Tavo bėda, kad tu per daug... Tai yra prašau. Šiam žmogui skauda. Jis turi nepatenkintą poreikį. Argi ne liūdna, kad jis žino tik tokį būdą paprašyti? Argi ne tragiška pasakyti prašau taip, kai beveik garantuotai negausite, ko norėjote? O jeigu gausite, tai bus motivuota baime, kalte ar gėda. Ir jūs už tai sumokėsite. Kaip liūdna, kad esame išmokyti tokio būdo. Žinoma, gali būti ir liūdniau, kad kai žmogus tai pasako, o jūs neišgirstate prašau, jūs girdite kritiką. Tada prasideda karas. Jaučiantis skausmą žmogus stengiasi kaip gali geriausiai tai pasakyti, o jo pašnekovas girdi kritiką. Taigi leiskite man pasakyti, ką tas žmogus ties, kuriuo dirbote šįryt, visos žinutės, kurias girdėjau jūs pasakojant, ir visą, ką nuspėjote, kad tas žmogus jums atsakys. Štai ką aš girdžiu tą žmogų sakantį. Girdžiu, kaip jūsų pašnekovas atsako. Man skauda. Turiu poreikį, kuris nėra patenkintas. Gerai? Štai ką žmogus jūsų užrašytoje situacijoje sako. Man skauda, nes mano poreikis nėra patenkintas. Paklausykite. Užsidėkite žirafos ausis ir atsakykite šiam žmogui. Ar tu jauti? Ir pabandykite nuspėti, ką jaučia tas žmogus, kai jis pasakė tai, ką pasakė. Nes tu turi poreikį. Ir nuspėti tą poreikį. Taigi prašau grįžti prie savo atsakymų, kurių tikėjote sulaukti. Noriu, kad įsivaizduotumėte tą žmogų iš tikrųjų tai sakant. Ir jeigu naudositės žirafos ausimis, jūsų reakcija bus tokia. Ar tu jauti? Nuspėkite jo jausmą. Nes tau reikia. Nuspėkite jo poreikį. Su žirafos ausimis viskas, ką girdime, yra jausmai ir poreikiai. Negalite išgirsti kritikos. Prieš kelerius metus dirbau su moterų grupe religinėje bendruomenėje.
Jau 15 mėnesių tarp jų tęsiasi konfliktas, sukėlęs nemažai skausmo toje bendruomenėje. Jos paprašė padėti jį išspręsti. Pasiūliau pradėti nuo to, kad kiekviena išsakytų savo poreikius. Kokie jūsų poreikiai nėra patenkinti šioje situacijoje? Po antrojo pirmosios kalbėtojos žodžio supratau, kodėl po 15 mėnesių problema liko neišspręsta ir kėlė vis daugiau kančios. Ar kas galėtų atspėti, koks buvo jos antrasis žodis? Koks buvo antrasis žodis? Pirmasis žodis buvo aš. Aš galvoju. Taip. Kai tik išgirdau antrąjį žodį, supratau, kodėl. Atkreipkite dėmesį, kokį klausimą aš uždaviau. Kokie jūsų poreikiai nėra patenkinti? O vietoj atsakymo gavau, aš galvoju. Iš karto supratau, bėda. Štai kaip tęsiasi jos pasisakymas. Aš galvoju, kad jeigu nutarėme gyventi religingai, turime priimti savo įsipareigojimus rimtai ir rengtis prideramai. Matot, klausiau poreikių. Ir štai ką gavau atgal. Tada kita tikėjimo sesuo tarė. Sesė, aš sutinku, bet aš galvoju. Matote, 15 mėnesių. Koks buvo ginčas? Jos nesutarė, ar dėvėti tradicinius apdarus ar ne. Tai buvo ginčas, kuris neišsisprendė 15 mėnesių. Bendruomenė susiskaldė. Bet kai paklausiau, kokie jūsų poreikiai, gavau tik mintis. Taigi šiek tiek užtruko išmokyti jas niekada neklausyti minčių. Neklausyti minčių. Tik naudoti jas kaip langą. Žiūrėti kiaurai mintis į už jų glūdinčius poreikius. Girdėkime už jų esančius poreikius. Tai būtų visai kitas pasaulis. Neklausykite minčių. Ir pagaliau jos suprato. Pagaliau jos ėmė žvelgti gilyn kiaurai žodžius ir mintis. Į tai, kas slėpėsi už jų. Nuostabu, kaip greitai mes išsprendėme konfliktą. Mano partnerė Ruth Bebermeier buvo su manimi tuo metu ir matė šį stebuklą, kuris nutinka kas kart, kai pro žodžius išgirstame tai, kas yra už jų. I feel so sentenced by your words. I feel so judged and sent away. Before I go, I'd like to know. Is that what you meant to say? Before I rise to my defense, before I speak in hurt or fear, before I build that wall of words, tell me, did I really hear? Words are windows o'er their walls. They sentence us or set us free. When I speak and when I hear, let the love light shine through me. There are things I need to say. Things that mean so much to me. If my words don't make me clear, will you help me to be free? If I seem to put you down, if you felt I didn't care, try to listen through my words.
to the feelings that we share. Words are windows or they're walls. They sentence us or set us free. When I speak and when I hear, let the love light shine through me. Taigi su žirafos ausimis, už žodžių išgirsite jausmus. Išgirsite poreikius. Jausmus ir poreikius turime kiekvieną akimirką. Taigi girdėsite tiesą, tai, kas iš tiesų gyva žmoguje dabar. Jums patiems geriau šitaip girdėti, nes šitaip pasirenkame negyventi kritikos ar teisimo pasaulyje. Neduodate kitiems žmonėms galios jūs žeminti, kai užsidedate žirafos ausis. Jums nebereikės nerimauti dėl kitų žmonių reakcijos, dėl to, ką sakote. Galite būti nuoširdus ir be baimės, nes žinote, kad neturite nerimauti dėl to, kaip reaguoja kiti. Svarbu tik tai, kokias ausis būsiu užsidėjęs, reaguodamas į jų atsakymą. Bet šitai aš galiu kontroliuoti. Aš negaliu kontroliuoti, kaip reaguoja kiti. O jeigu nerimausiu dėl to, ko negaliu kontroliuoti, tai tapsiu maloniu negyvėliu. Bijosiu atskleisti savo jausmus, nerimaudamas ar bijodamas, ką kiti pasakys. Koks skirtumas, ką jie sako? Jei turite žirafos ausis, tai yra dovana, tad viskas, ką jie sako, yra prašau. Tad išgirskite tą prašau už pasisakymą, kurį užrašėte. Pirma, perskaitykite pasisakymą ir tada pasiklausykime, kokius jausmus ir poreikius išvelgėte už pasisakymo. Spėju, kad mano dukra pasakytų, aš negaliu kontroliuoti savęs, kai taip pykstu. Aš negaliu kontroliuoti savęs, kai taip pykstu. Ir kai pagalvoju, manau, kad galėčiau atsakyti. Ar tu jautiesi susierzinus, nes tau trūksta kitų būdų išreikšti savo pyktį? Aš paprašiau jūsų pamėginti išgirsti jausmus ir poreikius. Net jei jūsų spėjimas nebus tikslus, pastebėkite, ką jis keičia. Net jei jis klaidingas, jis pademonstruoja vertę. Tai pademonstruoja, kad vertiname tai, kas yra gyva kitame asmenyje. Kad jūs skiriate laiko ir stengiatės atrasti ryšį su tuo, kas gyva tame žmoguje. Kai žmonės pasitiki, kad jūs domina būtent tai, tada galime išspręsti bet ką. Konflikto sprendimas darosi sunkus, kai žmonės jaučia, kad vienintelis jūs dominantis dalykas yra pergalė. Jiems aš nerūpiu, jie tik siekia parodyti, kad aš neturėčiau kažko daryti. Bet tiesiog sustoja ir pabandė atrasti ryšį. Mes parodome galingą vertybę, kad mes vertiname tai, kas gyva kitame. Gerai? Kitas. Na, tai susiję su mano sūnumi. Ar jautiesi susikrimtęs ir sutrikęs, nes tau reikia pagalbos? Taip, mintis tokia. Ir vėl, net jei tai nėra tikslu, tai duoda signalą. Pastebėkite, net jei tai nėra tikslus spėjimas, jis nukreipia žmogaus dėmesį jo paties poreikius. Suteikia jiems progą jūsų spėjimą pataisyti. Geriau neteisingai spėlioti žmogaus poreikius, nei klausyti tai, ką jie galvoja. Gyvensite kitame pasaulyje, kai pasistengsite užmėgsti ryšį su jų poreikiais, nei tas pasaulis, kuriame gyvenate dabar, kai girdite, ką jie galvoja. Man reikia pagalbos su jausmais ir poreikiais dėl atsakymo, kurio sulaukiu. Prieš pietus minėjote, kad tai pats pavojingiausias atsakymas, kai mano prašymą žmogus atsako. Taip, padarysiu. Taip. Ar galite man padėti? Galėčiau spėti, na, štai ką užsirašiau. Ar tu jauti kančią, nes tau trūksta pripažinimo už tavo daromus darbus? Gerai, man patinka. Bet atrodo, kad yra didžiulis šuolis nuo jo atsakymo taip, padarysiu, iki manęs klausiančios tokio klausimo. Na taip, jūs bandote pajusti, kas tikrai slypi už jo atsakymo. Tai vienas iš dviejų žirafiškų būdų. Kita galimybė, kuri taip pat būtų žirafiškai, yra pasakyti nesąmonę žirafiškai. Kaip pasakyti nesąmonę žirafos kalba? Mane neramina tavo taip gerai.
Noriu tuo tikėti, bet netikiu. Aš tikrai norėčiau, kad skirtum šiek tiek laiko ir pasakytum, ar tavo poreikiai tikrai bus patenkinti, jei padarysi tai, ko prašau. Tada ir spėčiau, kad gerai iš tikrųjų nėra gerai. Tai pasakyčiau nesąmonę žirafos kalba. Žirafos nėra malonios. Manau, daug smurto pasaulyje kyla iš malonių žmonių. Taigi nesupraskite žodžio nesmurtinis kaip buvimas maloniu. Ar jautiesi apleistas? Tai nėra jausmas, tai yra mintis. Neskatinkite šakalo taip galvoti. Ar jauti baimę? Va dabar jau kalbam. Nes tau reikia nuraminimo? Taip. Kad aš niekur nedingsiu. Kad tavo poreikiai bus patenkinti. Neįvelkite savęs į kito žmogaus poreikius. Jie gali gyventi be jūsų. Visi jų poreikiai gali būti patenkinti ir be jūsų. Kaip galėčiau patenkinti tavo poreikius? Kaip galėčiau patenkinti tavo poreikius, tai šakališkas klausimas. Į tokio pobūdžio klausimą gudrus pašnekovas atsakys, turiu teisę tylėti, kol neįrodyta kitaip. Toks buvo mano atsakymas, kai dukra sako, skambi, lyg skaitytum iš knygos. Atrodo, lyg skaitytum iš knygos. Tada sakau, ar jautiesi išsigandusi, atsiskyrusi, susvetimėjusi ir ar nori, kad tau būtų atliepiama nuo širdžiai ir iš širdies? Taip, bet jūs vėl tai darote, kai taip klausiate. Taigi, bendraujant su tokiu šakalu, kol paaiškinsite, kodėl taip darote ir jie ims labiau pasitikėti, jūs darytumėte tą patį, kaip pasakėte, tik tyliai. Tyliai? Taip. Nemanykite, kad visą tai turime išsakyti balsu tam, kad tai veiktų. Tai gali būti paveiku, net jei netarsime ne žodžių. Svarbu išlikti dėmesingiems širdyje. Galbūt išgirdote tai, kas širdyje, bet nebūtinai tai pasakysite. Tai yra viskas, ką gali išgirsti žirafos ausys. Galite girdėti net tada, kai tylite. Neprivalote to sakyti balsu. Užtenka išgirsti, bet akimis parodysite, kad jūsų dėmesys yra čia. Nes kai klausome, kas yra žmogaus širdyje, mūsų akis kitokios, nei tada, kai mes klausomės kritikos. Arba kai išreiškiame kritiką. Mūsų akis – tai nesubtilu. Privalumas to, kad galime tai pasakyti garsiai žodžiu, yra tas, kad žmogus gali mus pataisyti, jei mūsų spėjimas nebuvo tikslus. Bet net kai nepasakome garsiai, gyvename kitokiame pasaulyje, kai kuriame ryšį širdyje, nei kai girdime kritiką. Mano klausimas būtų, aš norėčiau, kad tu paprašytų manęs pagalbos, kai tau jos reikia. O tada žmogus atsako, aš bijau tapti našta. Na, tai beveik žirafiškas atsakas. Kaip jums atsakyti šiam asmeniui? Bijau tapti našta. Taigi, jeigu esate šakalas, sakysite, ne, nebūtum našta. Tad jeigu esate šakalas, bandysite nuraminti. Matote, šakalai bando pataisyti kenčiančius žmones. Jie bando nuraminti, jie bando padaryti, kad būtų geriau. Jie negali pakęsti kančios ir iš karto pablogina situaciją, bandydami atsikratyti skausmo. Knygoje, kai blogi dalykai atsitinka geriems žmonėms, parašytos rabino Haroldo Kushnerio, jis rašo apie labai tragišką laikmetį gyvenime, kai jo vyriausias sūnus miršta. Jis rašė, kas gali būti blogiau, nei stebėti, kaip miršta mano sūnus. Blogiau buvo klausyti, ką žmonės man sakė, kad pasijūsčiau geriau. Taip jaučiausi tik blogiau. Ir kas gali būti dar baisiau už tai? Tai, ką jie darė ir tai, ką jie sakė, tai, kas privertė mane jaustis dar blogiau, tai yra lygiai tie patys dalykai, kuriuos aš sakiau žmonėms 20 metų būdamas rabinu. Matote, jis reaguodavo, bandydamas ištaisyti situaciją. Taigi, nenorime to daryti. Tai svarbi žinutė. Aš bijau, kad būsiu našta.
Taigi užsidėkite žirafos ausis. Ką jaučia ir koks šio žmogaus poreikis, kai jis taip sako? Ar tu jauti? Bijo, jie jau pasakė jums jausmą. Taigi bijai nes. Kodėl ji bijo? Nes nepasitiki mano pasiūlymų padėti. Dabar išreiškite poreikį. Tau reikia užtikrinimo, kad aš būsiu šalia? Ne, man reikia užtikrinimo, kad jei būsi šalia, tai darysi dėl savęs, o ne dėl manęs. Jie nori būti tikra, kad kai duodate, duodate iš savi pilnatvės, o ne iš savi nepakankamumo. O kas, jei nesi 100%? Nedarykite to. Norėčiau pasiūlyti jums sekti Joseph Campbell'o patarimu. Išstudijavęs visus pagrindinius pasaulio mitus ir religijas, jis padarė išvadą, kad vienas išmintingas dalykas pasikartojantis visose religijose yra nedaryk nieko, kas nėra žaidimas. Taip, nedaryk nieko, kas nėra žaidimas. Ir tai bus žaidimas, jeigu jūs patenkinate savo poreikius. Taigi nedarykite dalykų dėl kitų žmonių. Na, tai vienintelis teisingas būdas. Palaukit, jūsų ausis nukrito. Užsidėkite žirafos ausis atgal. Nes užsidėjęs ausis niekada negirdėsite žodžio teisingas. Jis neegzistuoja. Jei girdite šį žodį, jis bus toksiškas. Niekada negirdėkite kito žmogaus sakančio jums, kas yra teisinga. Tai nėra gerai jam, tai nėra gerai jums. Gerai, tad girdėkime tik jausmus ir poreikius. Sakiau jau 30 kartų, tu neklausai. Dieve mano, matai kokią lovą? Aš klausau. Prašau, aš klausau. Ne, neklausai. Ką tik įrodei, kad neklausai. Jei iš tikrųjų klausytumėt, nesakytumėm, aš klausau. Juokinga, kaip šakalas vis įsiterpia. Taigi, ką tas žmogus jaučia ir ko jam reikia? Leiskite man jums padėti. Leiskite užsidėsiu žirafos ausis. Taigi, šakalė, ar tau apmaudu, kad tu turi tam tikrą tvarkos pojūtį ir norėtum, kad ta tvarka būtų palaikoma namuose? Na, iš dalies, bet visai ne tai. Tai ne vienintelis dalykas, aš jam sakiau vėl ir vėl. Ar tu jautiesi skaudintas, nes trūksta jausmo, kad tavo poreikiai yra svarbus? Taip. Atrodo, kad tai visai jam nerūpi. Aha. Tai, kas čia tave iš tikrųjų skaudina, yra poreikis jausti svarbiu, kad tavo poreikiai svarbus. Taip. Tai kaip jautiesi, kai girdi šakalą taip sakant? Jaučiuosi taip, lyg... Na, tai ne jausmas. Džiaugiuosi, kad jau pagaunat. Jaučiuosi sutrikęs. Visų pirma, nes negaliu atpažinti išsakytų poreikių. Tai norėtumėte gebėti išgirsti tokį poreikį, kai jis atsiranda? Taip, norėčiau. Nesielgi taip, lyg norėtum. Palauk, šakalė. Taip nepalengvinsi situacijos, šakalė. Taip nepadėsi. Tai tave tikrai skaudina, sunku patikėti, kad jam pakankamai rūpi, kad būtų svarbu. Taip, žinai, nes aš jam sakiau daugybę kartų. Tai iš tiesų tavo klausimas ar tavo poreikiai rūpi. Taip. Jaučiu, kad kalba eina ne tik apie lovą ir indus, bet kažką kitko. Ašgi sakau, kas yra. Bendra baimė, kad mano poreikiai tau nerūpi.
Kaip jautiesi, kai šakalas tau tai pasako? Vis dar sutrikęs. Kas jums atrodo painu? Nes nežinau, kaip atsakyti tokius poreikius. Viskas, ko reikia, tai yra empatija. Jei tik ji galėtų pajusti tą empatiją, kurią jai suteikiu. Jeigu pasakytum, ar jauti kančią, nes turi poreikį būti patikinta ir nuraminta, kad tavo poreikiai yra svarbus? Taip, taip. Metų metus bandžiau tau tai pasakyti. Tu vis nesiklausai. Dabar jaučiuosi liūdnas, nes nepatenkinu šių poreikių. Laikykite savo liūdesį. Jei reikia daugiau empatijos. Tai atsitinka labai dažnai. Mes per greitai nukrypstame savo jausmus. Su mano pagalba mes dar tik pradėjome. Tai dar ne pabaiga. Čia yra dar daug kančios, kuriai reikia empatijos, iki kol ji galės išklausyti jūsų liūdesį. Taigi, šakalė, aš tave girdžiu, kad tau iš tikro skaudus šis klausimas, kad nesi užtikrintas, ar tavo poreikiai rūpi. Mano poreikiai niekada nerūpėjo jokiuose santykiuose, nei mano šeimoje, nei čia dabar. Tai tau labai svarbu, kad tavo poreikiai būtų vertinami ir visa tai tęsiasi jau ilgą laiką. Taip. Taip, darau viską, ką tik galiu, sakiau jam daugybę kartų. Taigi darai viską, ką gali geriausiai, o kai nesulauki jokio atsako į savo poreikius, tau skauda. Taip. Dabar matote, man nebuvo lengva suteikti šiam šakalui empatijos. Vis norėjusi iššokti su pamokymais, bet tai kaip tu prašai, šakalė, padarai gerokai sunkiau žmonėms tau juos suteikti. Norėjau tai pasakyti beveik kiekvieną kartą. Taigi teko giliai įkvėpti ir suprasti. Empatiškas ryšys svarbiau už pamokymus. Dabar ne laikas auklėti. Būdas, kuriuo prašo, gerokai apsunkina žmogui be supergalingų žirafos ausų galimybę išgirsti jos poreikius. Klausimas apie tai, argi šita situacija nereikalauja kokios atomazgos ar sprendimo? Taip, taip. Viskas išsiriš ir sprendimas mūsų suras, kai sukursime ryšį. Taigi kokį ryšį? Štai tavo žmonos poreikiai. Štai tavo poreikiai. Kai ji girdi tavo poreikius, be jokios kritikos ar reikalavimų, ir tu girdi jos poreikius be jokios kritikos ir reikalavimų, sprendimas pats jūs susiras. Konfliktas pats išsispręs. Jis turi būti išspręstas. Bet ką dauguma mūsų padaro, mes praleidžiame šitai ir šokam tiesiai čia. Pavyzdžiui, kartais vedu seminarus su tuoktinių poroms ir kitiems gyvenantiems kartu meilės santykyje. Ir ką mes darome, pradėdami seminarą? Mes surandame porą turinčią konfliktą. Ilgalaikį konfliktą, kurio nepavyksta išspręsti. Ir aš prognozuoju. Ir mano prognozė būna tiksli, galbūt esu tikras, kad ne mažiau kaip 75% atvejų. Ir mano spėjimas yra toks, kad mes išspręsime konfliktą per 20 minučių. Per 20 minučių nuo tos akimirkos, kai abi pusės gali man pasakyti, ko reikia kitam. Gerai. Vieną kartą radome porą susituokusio jau 39 metus. 39 metus tęsėsi konfliktas, kurio jie negalėjo išspręsti.
Žmona man pasakė, Maršalai, galiu iš karto pasakyti, mums nepavyks to išspręsti per 20 minučių. Mes turime puikią santuoką, mes gerai sutarėme, bet čia vienas iš tų dalykų, kad mes skirtingi žmonės ir šitoje vietoje ginčijamės. Aš sakau, leiskite man patikslinti vieną dalyką. Aš nesakau, kad išspręsime jūsų konfliktą per 20 minučių. Sakiau per 20 minučių nuo to momento, kai abu galėsite man pasakyti, kokie yra kito poreikiai. Ak, Maršalai, pasakė jį, mes susituokę jau 39 metus ir kalbamės apie tai beveik kasdien. Galiu tau pasakyti, mes suprantame vienas kitą. Bėda ne tame. Mes tiesiog skirtingi žmonės šiuo klausimu. Na, sakiau, esu buvęs neteisus anksčiau, galbūt klystu ir šį kartą. Bet pažiūrėkime, tai išsiaiškinsime per 20 minučių. Taigi pirma papasakok man, kokie yra jo poreikiai šioje situacijoje. Jis nenori, kad aš leisčiau pinigus. Jis iš karto reaguoja, nesąmonė. 39 metai bendravimo. Taigi pirmiausia, nenori leisti pinigus, nėra poreikis. Matote, poreikiai ir strategijos turi būti atskiri vienas nuo kito. Kalba ėjo apie tai, kiek pinigų ji gali ar negali išleisti. Bet svarbesnis klausimas čia yra, kas valdo finansus? Jis vienašališkai kontroliavo čekių knygelę. Dėl ko ir kilo nesutarimas. Kaip ir sakiau, aš nenoriu, kad ši pora kalbėtų apie strategijas ir sprendimus, kol nėra ryšio. Kai yra ryšys, paprastai konfliktas išsisprendžia pats. Taigi pataisiau ją, ne tai nėra poreikis. Ir net jeigu tai būtų poreikis, pastebėk, jis sako, kad tai netikslu. Jis sako, gerai, leis man pasakyti, kokie jo poreikiai, Maršalai. Matai, jis visai kaip jo tėvas. Jie abu turi depresijos paveiktą mentalitetą, kai kalba eina apie pinigus. Pasakiau, stop. Dabar klausiausi šakalo psichoanalitiko. Šitaip užtruksime dar 39 metus, jeigu gilinsies į tai. Ne, aš neprašau jo asmenybės analizės. Klausiu, kokie yra jo poreikiai. Ji nežinojo. Po 39 metų ji neturėjo suvokimo, nuovokos apie jo poreikius. Taigi kreipiausi į jį. Na, ji nežino. Gal galėtum jai pasakyti? Na, Maršalai, leiskite man pasakyti, kokie yra jos poreikiai. Matote, jį mėla moteris. Nuostabi žmona, nuostabi mama. Tačiau, kai kalbam apie pinigus, ji visiškai neatsakinga. Štai dar 39 metai. Aš paprašiau poreikį ir jis duoda man diagnozę. Ir žinoma, ji iš karto sako, tai neteisinga. Sakau, palaukit. Taigi mačiau, kad jie neturėjo poreikių raštingumo, todėl paskolinau jiems savo ausis. Taigi žinoma, su žirafos ausimis aš suprantu, kad visi vertinimai tokie kaip ji visiškai neatsakinga yra tragiška išraiška nepatenkinto poreikio. Taigi jeigu ji būtų turėjusi šias ausis, jie būtų galėję tai išspręsti pirmaisiais santuokos metais, bet ji jų neturėjo. Ji priėmė viską asmeniškai. Taigi padėjau jiems ir pasakiau, kai tu sakai, kad ji neatsakinga, ar jauti baimę ir poreikį būti užtikrintų, kad šeima yra apsaugota ekonomiškai, ji sako, tai ir turiu omeny. Na, 39 metus jis sakė ką kitką, tačiau nežinojo, kaip išreikšti savo jausmus ir poreikius. Gerai, nustatėme jo poreikius. Jis baiminasi ir nori finansiškai apsaugoti šeimą. Pasisukau jo žmoną ir paklausiau, ar galėtum pakartoti, ką išgirdai jį sakant. Bet tik todėl, kad vieną kartą išeikvojau čekių knygutę, kai tik susitokėme, dabar jis galvoja, atsiprašau, sakau. Pastebėkite, koks buvo jos pirmasis ištartas žodis. Bet, matote, jį nežino pagrindinės žirafų taisyklės. Niekada nekiškite savo bet įpykusiam žmogui po nosimi. Klausiu, kokie yra jo jausmai ir poreikiai. Bet ne. Kokie yra jo jausmai ir poreikiai? Nori, kad juos pakartočiau? Taip. Girdžiu jį sakantį, kad bijo. Gerai, bet ne, palauk. Nurimk, šakalė. Išgirsk jo jausmus ir poreikius. Matote, po 39 metų priešiško vienas kito matymo nėra lengva pakeisti šį įvaizdį. Kai tik vienas iš tokių įvaizdžių apie kito žmogaus klaidingumą patenka į mūsų mintis, net kai tas žmogus išreiškia savo poreikius, mes to negirdime. Šiuos priešiškus įvaizdžius sunku perkopti.
Taigi ji pradėjo laikyti jį šykščiu, lyg turėtų didžiosios depresijos paveiktą požiūrį į pinigus. Visus 39 metus ji negalėjo matyti žmogaus už to klaidingo įvaizdžio. Sakau, leis pakartosiu dar kartą. Girdžiu jį sakantį, kad bijo, nes jam reikia apsaugoti šeimą. Jis turi poreikį finansiškai apsaugoti šeimą. Ar galite man tai pakartoti? Taip, jis mano, kad aš neatsakinga. Pabandykime dar kartą. Po dar trijų pakartojimų galiausiai jį išgirdo jo poreikius ir jausmus atskirai nuo savo vertinimo. Pagaliau. Ar nebandėte empatizuoti su jos požiūriu? Ar tik nuolat kartojate vyro poreikius ir stengiatės, kad jį išgirstų? Du kartus pakartojęs ir pabandęs padėti jai išgirsti, supratau, kad jį jaučia per daug skausmo, kad galėtų jį girdėti. Taigi turėjau padaryti tai, ką demonstravau. Tiesą sakant, turėjau suteikti jai skubę pirmąją empatijos pagalbą, prieš galėdamas patemti ją už ausų, kad išgirstų. Taigi du kart pabandęs patemti šakalą už ausų, tai nelengva, nes šakalas vis bando įkasti. Tada atsitraukiau. Taigi tave tikrai skaudina, kai girdi kritiką. Taip, tai ir turiu omeny. Ir taip toliau. Taip, ir tau tikrai svarbu, kad tavim pasitikėtų. Taip. Gerai, dabar norėčiau pakartoti tai, ką sakė vyras, ir norėčiau, kad jūs man tai atkartotumėte. Taigi taip, iš pradžių turėjau prasivalyti netvarką. Matote, kiekvienas įvaizdis, kurį jį girdėjo praeityje, kiekviena kritika, kurią jį girdėjo metų metus, kad jį yra neatsakinga. Dabar jai sunku išgirsti poreikius, kurie buvo reiškiami visą tą laiką. Taigi pagaliau pavyko ir jį išgirdo jo jausmus ir poreikius. Gerai, dabar jau įpusėjome. Tai užtruko man valandą. Gerai, dabar bandau padėti jai. Tai ar galėtų man pasakyti, kokie yra tavo poreikiai? Na, tik todėl, kad kartą, žinot, viršijau limitą anksčiau, tai dar nereiškia, kad ir vėl tai padarysiu. Ji sako, na, šitaip mums gali baigtis pinigai. Atsiprašau, sustokite. Taigi jūs esate tikrai nusivylusi ir jei teisingai jūs girdžiu, jums trūksta pasitikėjimo, kad galite išmokti, kaip elgtis su pinigais. Taip. Gerai. Sutuoktinį, gal gali man pasakyti, taip, mes liksim be pinigų per tą laiką. Atsiprašau. Gal gali man pasakyti, kokie yra jos jausmai ir poreikiai? Ar norėtum, kad pakartočiau? Taip. Gerai. O dar trijų pakartojimų jie išgirdo. Užtruko ne 20 minučių tai išspręsti. Kai ateinu į situaciją, kurioje yra daug konfliktų, net neleidžiu žmonėms kalbėti apie strategijas, kol jie nesukuria ryšio širdies lygmenyje. Dirbau su dviem gentimis Nigerijos šiaurėje. Viena krikščionių gentis ir viena musulmonų gentis. Ketvirtadalis gyventojų žuvo per metus. Vienas iš keturių žmonių nužudytas. Mano kolega užtruko 6 mėnesius, kad įtikintų juos susitikti. Per šiuos 6 mėnesius buvo nužudyta 60 žmonių. Taigi, kol mums pavyko sutarti susitikti kartu, žuvo dar 60 žmonių. Taigi dabar kalbame ne apie sutuoktinius skirtingose barikadų pusėse, o apie dviejų genčių vadus. Pradedu lygiai taip pat, kaip su vyru ir žmona. Norėčiau išgirsti, kaip išreiškite savo poreikius, kokie jūsų poreikiai nėra patenkinti. Jau iš anksto spėju, kad negausiu atsakymų į savo klausimą. Nes jeigu šie žmonės būtų bendravę poreikių lygmenyje, aplinkui nebūtų šimtų negyvų žmonių. Todėl nenustebau, kai vietoje atsakymų į savo klausimą gavau šitai. Šie žmonės yra žudikai, o jūs bandote mus uždominuoti. Matote, aš paprašiau poreikio, gavau diagnozės. Taigi taip pat kaip ir su sutuoktiniais, užsidėjau žirafos ausis. Išverčiau kiekvieną pareiškimą į poreikius. Padėjau kitai pusei juos išgirsti. Nebuvo lengva, turėjau suteikti daug pirmosios empatijos pagalbos. Pavyzdžiui, kreipiausi žmogų atsakingą už daug nužudimų. Tai jūs bijote bet kokio smurto panaudojimo sprendžiant konfliktus ir norite susitarimo, kad išspręstumėte konfliktą kitų būdų. Tai, būtent. Gerai. Ar galėtumėte pakartoti tai, ką girdėjote? Tada kodėl nužudai mano vaiką? Tai nebuvo lengva. Bet vis vien, užtruko apie valandą, kad išreikštume vieno poreikius, juos išgirstume, kito poreikius, juos išgirstume.
Ir vienas iš vadų, kuris dar nekalbėjo, tarė man, jei mes žinotume, kaip bendrauti tokiu būdu, mums nereikėtų vieniems kitų žudyti. Te prireikė 1 valandą tai suprasti. Jei tik jiems pavyktų išlikti ryšyje širdies lygmenyje, niekam netektų mirti. Yra gausybė išteklių patenkinti kiekvieno poreikius. Bet tą ryšį prarandame, kai įsisukame galvojime ir pradedame analizuoti kito klaidingumą. Taip, bet ar toks poreikių supratimas išsivysto į, na tarsi, nebūtinai duoti ir imti, bet kai vienas žmogus nusileidžia kito poreikiams? Ne, jokių kompromisų žirafų kalboje. Nebūtina eiti kompromisą, kiekvieno poreikį gali būti patenkinti. Niekas neprivalo nusileisti, niekas neprivalo nieko atsisakyti. Aš sutinku su tuo, ką sakėte, ypač kai kalbėjote apie tai, kaip darome dalykus dėl kitų žmonių. Nes na, pagal mano teoriją, jeigu aš darau kažką dėl kito žmogaus, tai suteikia kitam galią. Na, aš pasakyčiau taip, jeigu darai bet ką, kas apima nusileidinėjimą, abu žmonės už tai sumokės. Niekas nebus išspręsta, taip atsiras problemų. Tai ar yra poreikių dialogas, ar kaip minėjote, poreikių raštingumas? Poreikių raštingumas aptartas mano knygoje. Ir jeigu norite lavinti poreikių raštingumą, siūlau tokią veiklą. Pirmiausia, nustatykite savo dažniausiai vartojamus šakališkumus. O toliau tuos, kurių labiausiai bijote. Darykite šitaip. Visų pirma, sudarykite sąrašą to, kaip kalbate su savimi tais momentais, kai savimi nesididžiuojate. O tie iš jūsų, kurie esate tobuli, jums teks praleisti šią dalį. Bet tiems, kurie nesate tobuli, sudarykite sąrašą pasisakymų sau, kai jaučiatės nepatenkinti savimi. Tai pirmasis jūsų šakališkumų sąrašas. Tada sudarykite antrą sąrašą. Kokios šakališkos mintys sukasi jumise, kai pykstate ant kito? Kai vertinate kitus ir esate piktas, kokios mintys jūsų galvoje ir kokie pasisakymai kitiems yra labiausiai tikėtini? Tai antrasis šakališkumų sąrašas. Trečiasis šakališkumų sąrašas. Išrašykite dalykus, pasisakymus iš kitų, kuriuos išgirdę reaguojate gynybiškai ar agresyviai. Į tą sąrašą įrašykite ir jūs bauginančius dalykus, tuos keliančius baimę ir kylančius iš kabutėse, ką kiti pagalvos apie jus, kurių vengdami tapote mielu negyveliu. Kitaip tariant, įrašykite ne tik tai, ką pasakė kiti ir jūs sureagavote gynybiškai, bet ir tuos dalykus, kurių bijote, kad jie gali pasakyti. Gerai, darykite šį pratimą, kad lavintumėte poreikių raštingumą. Grįžkite prie pirmojo sąrašo, kuriame yra tai, ką sakote sau, kai jaučiate savimi nepatenkinti. Prie kiekvienos neigiamos minties pasvarstykite, kas galėtų būti jos stimulu. Kiekvieną jų turime susieti su konkrečiu kontekstu. Taigi pasakykite sau, tarkim, kad pirmas pasisakymas jūsų sąraše, numeris 1, kaip kvaila taip daryti. Gerai. Pagalvokite, ką tokio galėjote padaryti, kad iššauktumėte tokią mintį. Gerai. Tada užsidėkite žirafos ausis ir įsiklausykite į poreikius, pasislėpusius už žodžio kvailas. Matot, sakau, kad visi tokie neigiami nuosprendžiai yra tragiška neišreikšto poreikio išraiška. Paklauskite savęs, kai tokioje situacijoje sakau sau, koks kvailas, kokį poreikį išreiškiu tokiu pasisakymu. Koks mano poreikis nėra patenkintas? Štai čia galite naudoti ir sąrašą iš mano knygos, jeigu sunku sugalvoti savo paties. Tiesiog peržvelkite sąrašą ir jūsų kūnas jums pasakys, kai būsite arti. Tikrai, nes štai, ko man trūko. Pamatysite, kad poreikis yra žymiai arčiau tiesos nei vertinimas. Padarykite tą patį ir su kitais dalykais sąraše. Antra, tai, ką sakote sau, kai pykstate ant kitų. Vėlgi, nustatykite, ką konkrečiai tas žmogus padarė, kad sužadintų šias mintis. Tada paklauskite savęs, kai aš vertinu kitus žmonės, pavyzdžiui, kaip idiotus, kurie elgiasi vienaip ar kitaip, kokie mano poreikiai yra nepatenkinti toje situacijoje. Tada vėl pabandykite atspėti be mano sąrašo, jeigu nepavyksta, susiraskite jį, peržvelkite sąrašą, ieškokite to, kas atitinka geriausiai. Trečiasis sąrašas. Ką kiti sako jums, dėl ko tampate gynybiškas? Praktikuokitės naudotis žirafos ausimis. Ir įsivaizduokite, ką jūs padarėte, kad sužadintumėte tokias mintis situacijoje ir spėkite,
koks buvo kito žmogaus poreikis, likęs nepatenkintas. Visai kaip mokantis naujos kalbos, kas kartą pasitaikius šakališkiems vertinimams grąžinti save prie gyvybės. Tiksliau susieti su poreikiais. Poreikiai yra gyvybė. Taip. Turiu klausimą. Aš nežinau, ką daryti, kai suvokiu, kad niekada netitiksiu kito žmogaus lūkesčių nukreiptų į mane. Gerai. Visų pirma, niekada negirdėkite lūkesčių, tai mintys. Lūkesčiai yra mintys. Negirdėkite jų. Negirdėkite lūkesčių. Girdėkite, kokie yra poreikiai, kuriuos kitas žmogus prašo atliepti. Mes nenorime pateisinti lūkesčių, tačiau patenkinti poreikius yra smagu. Ar manote, kad žmonės visada gali patenkinti kitų poreikius, jeigu jie išlieka tikri? Visi mūsų poreikiai gali būti patenkinti. Nemanau, kad jūs privalote tai padaryti. Pasaulyje yra dar keli milijardai žmonių, kurie gali patenkinti to žmogaus poreikius. Net jeigu galėtumėte tai padaryti, jūs galite pasirinkti netenkinti, ir tai nieko blogo. Kitas žmogus gali išgirsti ne, jeigu visų pirma jie jaučia empatiją savo jausmais ir poreikiais. Taip jie bent jau jaus, kad jų jausmai ir poreikiai jums rūpi. Suprantama. Bet vėlgi, turite mokėti pasakyti ne žirafos kalba. Man būtų naudinga to išmokti. Na, leiskite jums padėti. Niekada nenaudokite šių žodžių, kai sakote ne žirafų kalba. Ne. Aš negaliu. Aš nenoriu. Aš neturiu laiko. Tai neįmanoma. Dabar žinote, kaip to nedaryti, ar ne? Taigi štai kaip reikėtų daryti. Tam, kad pasakytumėte žirafišką ne, turite sąmoningai suvokti, kad ne yra grina poreikio išraiška. Taigi pasakykite poreikį, kuris stabdo jūs pasakyti taip. Ne. Taigi, jei dabar jūs klausėte žirafos ausimis, nebūtumėte išgirdę mane sakantį ne, o sakytumėt, kokie maršalo poreikiai sulaiko jį nuo taip. Ir galbūt atsakytumėte man, maršalai, ar tu turi poreikį užbaigti kitus dalykus, kuriuos nori daryti dabar? Matote, jūs pabandėte išgirsti poreikį slypinti už ne. Taigi, kaip ir sakiau, visi ne yra tragiškos nepatenkinto poreikio išraiškos. Taigi, pasakykite poreikį, kuris stabdo jūs nuo taip. Nesakykite ne. Tai, kaip tai sudėliojau, jaučiuosi taip, tarsi aš atliepčiau, reaguočiau į kitos mens lūkesčius. Taigi, tai vyksta darbo aplinkoje. Ar bijai būti laikomas atsakingu už mūsų atliekamo darbo kokybę ir kiekybę? Tai skirta vadovui. Ar jauti baimę ir poreikį apsisaugoti? Toks galėtų būti poreikis, kurį girdžiu jūs spėjant. Ar bijai ir tokiu būdu nori apsaugoti save? Kai tai girdžiu, man atrodo, išsigastu, kad padarau išvadas ir primetu žmogui, kad yra grėsmė ir kad jis turi kažko bijoti. Jeigu spėjam, kad jame tai yra gyva, nesakome, kad tai tiesa, matote, niekada nesakome, tu jauti. Mes visada klausiame, ar jauti. Mes galime klysti, bet bandome išsiaiškinti, kas vyksta žmogaus viduje. Ar bijai ir jauti poreikį save apsaugoti? Ir išimant mano darbo vaidmenį iš viso to, sakote išimti aš. Taip, stengtis išgirsti kito jausmus ir poreikius, neįtraukiant savęs. Mes žinome, kokia tai yra situacija. Vadovas kalbasi su jumis apie tai, ką padarėte ir ko nepadarėte. Mums gana aišku, kas vyksta šiame kontekste. Ką mes norime išgirsti dabar, yra jo jausmai ir poreikiai. Ar jautiesi išsigandęs ir tokiu būdu nori save apsaugoti? Įprastoje darbo aplinkoje, kur žmonės nėra pratę nagrinėti jausmus. Kitas asmuo gali labai sutrikti, jei pradėsite kalbėti apie jo jausmus. Tokiu atveju tą patį darote tylomis. Jei esate žirafa, girdėsite jausmus ir poreikius kiekviename pasisakyme. Nepriklausomai, ar tai darysite garsiai ar tylomis. Politiškai prisideriname, kada tai verta išreikšti garsiai, bet į savo sąmonę neįsileidžiame nieko kito, išskyrus kito jausmus ir poreikius.
Atrodo, sakėte, kad žirafų bendravime nėra kompromisų. Taigi, man būtų naudinga išgirsti, kaip buvo išspręstas konfliktas tarp sutuoktinių ir kaip ta situacija patenkino juos abu. Visų pirma, kai yra empatija, žmonės jaučia, kad jų jausmai ir poreikiai yra svarbus. Tai pasiekiama per empatiją. Nelieka konkurencijos ir nelieka įtampos. Tai štai kaip ten išėjo. Po to, kai abu išgirdo vienas kitą, jis išgirdo, kad jai skaudu, kai yra nepasitikima, kad ji galėtų išmokti, kaip elgtis su pinigais. Ir kai jis pasijuto suprastas, kaip stipriai bijo, kad pasikartos ta pati situacija, kai santuokos pradžioje ji viršijo finansų limitą, ji išgirdo, kad jis nori apsaugoti šeimą. Manau, kad dauguma 6-mečių vaikų galėtų išspręsti konfliktus tarp tautų, kuriuose žūsta tūkstančiai žmonių. Jeigu sakytumėm 6-mečiui, žiūrėk, štai abiejų pusių poreikiai. Čia yra ištekliai. Aš užtikrintas, kad dauguma 6-mečių išspręstų konfliktą. Taigi čia nereikia būti genijumi. Tai ką jie padarė? Žmona sako, norėčiau bandomojo laikotarpio, per kurį galėčiau mokytis. Iš pradžių jis sakė, aš bijau, nes per tą laiką galėjai išeikvoti labai daug pinigų. Taigi ji sutiko, kad bandomojo laikotarpiu jis ją prižiūrės tol, kol jis jausis užtikrintas, kad ji žino, ką daro. Tai užtruko maždaug 7 minutes. Bet jie nesugebėjo prie to prieiti 39 metus. Dėl visų priešiškų nusistatymų, įskaudinimų ir panašiai. Kaip spręsti situaciją, kurioje abu turi panašius poreikius ir bando juos išreikšti vienas kitam? Ir juntama, kaip emocijos susikūpė dėl tam tikros konkurencijos, kad mūsų sutampantys poreikiai yra neišgirsti. Tada jums reikia trečiosios šalies, nešališko tarpininko, kuris jums abiems suteiktų empatijos, kurios stokojate, kad galėtumėte vienas kitą išgirsti. Kai du žmonės kenčia, jie nežino, kaip suteikti savo pakankamai empatijos, kad būtų galima išgirsti kitą pusę. Tada jums reikia trečiosios šalies, kuri suteiktų empatiją kiekvienam iš jų. Tada jie galėtų išgirsti vienas kitą. O ši trečioji šalis turi būti kartu su jais, du asmenys, ar atskirai. Yra įvairių būdų tai padaryti. Jei jie lieka kartu, tai suteikia šiek tiek privalumų. Bet galima suteikti empatiją ir kiekvienam atskirai. O tada pakviesti abiems pusėms išgirsti kiekvienos pusės istoriją. Ačiū.